Energingojo Alytaus Dzūkijos mažylio 1,78 m ūgio Pauliaus Danisevičiaus nepastebėti neįmanoma. Aikštelėje jo pilna visur, iškalbos ir sąmojo užtektų dar trim komandom, o nuoširdumas užbūrė. 23 kaunietis sako, kad krepšinį pasirinko po žodžių – mažyli, šis sportas ne tau. Antroje klasėje atėjo vyrukas dalint skrajutės, kad lankyti krepšinį, futbolą ir taip toliau. Ir žodžiu, aš jau nuo pat mažų dienų būdavau, neišsiskirdavau ūgiu. Ir gavos taip, kad aš priejau prie jo pasimto lankstinuko, kad gal pradėt lankytas krepšinio treniruotės ir jisai mane pažiūrėjo ir sako, vyruti, ne tau. Jau matau, kad nebūsi tu iš aukštų ūgio, krepšinį reikia ūgio. Ir taip ir gavos, kad iš tikrųjų to pasirinkimo momentu aš nežinau, ar aš futbolą noriu, ar krepšinį noriu žaisti. Bet vien tie visi prikišinėjimai dėl to ūgio ir privertė mane, kaip pasirinkti krepšinį. Ta jo energija, tai man atrodo, jam padeda kompensuoti trūkumus. Ir aš manau, kad jisai tikrai bus dar geresnis ir tikrai bus didelis komandos ramstis. Ką mes dabar jau matome. Dėl nedidelio ūgio ir žaidimo stiliaus Paulius Danisevičius karts nuo karto apie save išgirsta ir vaizdingų epitetų. Kaip mane vadina, tai vijurkas, tas vienas iš populiariausių, dzūkų tankas, irgi šitas vienas iš populiaresnių. Ir tarp kitko, dar vienas labai toksai, kur man pačiam įstrigo, tai prilipęs kaip dzūkų vantos lapas. Čia kas taip pasakė, čia kas taip sugalvoja šitą? Karolis Tiškevičius, tas pats žemiausias komentatorius pasaulyje, man atrodo, šitą va leptelės. Jo, šitą. Iškalba, energija ir emocinis užtaisas – ryškios Danisevičiaus savybės. Beje, pats krepšininkas atskleidė, kad prie to prisideda ir aktorystės pamokos. Tarp kitko teatrą lankiau, gal tas ir kažkiek dasideda. Tu aktorius? Gal kažkiek aktorius. Aikštelį gal man teisėjai labai dažnai savo, kad baigta aktorinį visą, bet tai gal kažkas, gal iš to teatro kažkiek čia tą krepšinį aikštelę persimeta. Tas būdas, kai bandai išprovokuoti, sako, tą galvą savo kraipai, sako, nu, mes jau, mum jau neįdomi tavo to galvos kraipimas, sako, tu kažką naujo sugalvo, kai mes netokiu būdu nešvilpsim jūsą. Ne tas lygis, kad pakėlėjai galvą ir sušvilpsim to būdą. Pauliaus teigimu, didžiausi jo fanai ir patarėjai – šeima. Mano mama, galėtumėt turbūt paklausti, 2007 metų sausio 15, jeigu man buvo varžybos tą dieną moksleivių lygoje, paklausė, kiek aš tada taškų įmečiau. Jinai man per 2 minutes pasakytų, kiek aš įmečiau taškų, kiek aš padariau asistų, koks man buvo efektyvumas, mes laimėjom, pralaimėjom tas varžybas, nes jis viską rašos, viską konspektuojas. Ir jo, jinai turbūt yra mano didžiausia fanė, tėtis, sesė. Sesė man visą laiką turi pastabų, jeigu nepataikau, jeigu kažkur padariau klaidą, grįžtų į Kauną. Jis man pasako, kad broli, ką tu ten darėjai, sako tą aikštelį. Tu negali nepastebėti Pauliuko. Jis kaip energijos kamuliukas yra. Tai jeigu jį tik paleidi, tai jisai kartais netgi per greitas būna, kur reikia sustabdyti. Danisevičius svajoja taip pat drąsiai, kaip stropiai dirba. Mūsų kūrybiniai grupiai jis atviravo, kad galbūt Dzūkija jau yra aukščiausias jo karjeros taškas, o galbūt dar toli gražu ne. Gal kažkam sukels šypsena, bet Eurolyga ar NBA yra tikslas. O ar jį pavyks įgyvendinti, čia tik laikas parodys. Ei, draugužiai, gal gali pasidalinti šiuo video Facebook'e?